Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Su jūsų pagalba nusprendžiau, kad šiandien darysiu makiažo įvaizdžio tutorialą ar kažką panašaus. Taip yra todėl, kad pastebėjau, kad pastaruoju metu nedarau tiek daug įvaizdžių, o daugiau šneku visur apie kažkokias nesąmonės arba apie makiažo produktus. Taip pagalvojau, kad jau laikas padaryti kokį tutorialą ar kažkokią pamokėlę, kaip čia pavadint. O kad būtų įdomiau, noriu šitame video šiek tiek paeksperimentuoti ir išeiti iš savo komforto zonos. Turiu galvoju tiek daug iš tikrųjų idėjų, kokius įvaizdžius galėčiau daryti, tai dar nesu iki galo apsisprendusi, bet man labai dažnai, kai kažkas parašo dėl mano video ar apskritai dėl makiažo, merginos sako, kad oi, aš labai bijau pasidažyti kažkaip ryškiau, bijau spalvų ir taip toliau. Tai tikiuosi, kad su šiuo video įkvėpsiu būtent tuos žmonės, kurie kartais prisibijo spalvų, prisibijo rizikuoti ir kažką išbandyti visiškai kitokio ir išeiti iš komforto zonos, kadangi šiandien darysiu, man atrodo, vieną tokių įdomiausių savo įvaizdžių, bent jau aš turiu galvoj tokius susiklyjavus vaizdą. Tai vienam jau video ir per Instagramą irgi matėt mano trumpą video, kur aš dariau su lipne juostelė tokį įvaizdį. Ta idėja mane paskatino pabandyti dar daugiau pažaisti su lipne juostelė ir padaryti praktiškai du skirtingus įvaizdžius ant vienos akies. Tai yra du skirtingi šešėlių įvaizdžiai ant vienos akies. Tai pradėsiu nuo to, kad mum reikės nemažai lipnios juostelės, nes čia bus kaip ir pagrindinis žingsnis šito viso įvaizdžio. Aš labai tikiuosi, kad man kažkas gaustis. Kaip jau esu sakęs tikrai labai daug kartų, kad mano galvoj visą laiką būna vienoks įvaizdis, bet kai aš jį pasidažau, gaunasi absoliučiai kažkas kito. Tai aš noriu klijuoti lipnią juostelę štai čia. Dabar šiek tiek atrodysiu įdomiai. Tokia pamušta akis mano viena bus. Imu MAC Paint Pot, man čia yra geriausia bazė šešėlių. O dieve, kiek daug paėmiau. Ir dažau štai čia. Dabar imu, manau, kad štai šitą rožinę. Praktiškai pakuoju dabar tą spalvą, nes man reikia tiesiog pigmento čia. Ir dabar imu iš Huda Beauty štai šitą tokią šviesį, man gal biškį primena lašišos spalvą. Ir su ja sklaidau tą rožinę. Kažkaip sunku, kai su viena akim nelabai ką matau. Dabar vėl imu iš Colourpop tą rožinę. Ir vėl pakuoju vienu žodžiu. Ir aš jas taip maišau, kol man patinka galutinis variantas. Aš tikrai atrodau kaip su pamušta akim. Dabar imu maskuoklį, tai imsiu iš Urban Decay štai šitą, imu savo mėgstamą šepetėlį daryti cut crease ar lanką. Ir dabar kažkaip kaip čia man gausis nupiešt lanką tokioj situacijoj, bet kažkaip pabandysiu. Manau, kad imu štai šitą spalvą iš Colourpop. Įdomi spalva, bet jinai nėra visiškai balta, nėra rožinė, nėra ruda. Tokia kaip kūno spalvos gal, bet šiek tiek ir rožinė. Žodžiu, aš paaiškinti, tai gerai moku. Ir ją pakuoju ties viršum. Dabar imu štai šitą blizgutį. Man jisai atrodo kaip rožinis. Ir dažau čia pačioj pradžioj, iki pusės kažkur. Nežinau, ar jūs matot, aš tai matau. Man atrodo viskas gerai ir dabar galima nulipint. Gal šiek tiek nelygiai, bet nieko tokio. Man ir praeitą kartą iš tikrųjų, kai dariau, nelabai tolygiai gavosi, nes atrodo užklijuoju tolygiai, bet vėliau, kai nuklijuoju, matai, kad kažkaip nelabai pasisekė. Dabar imu vėl lipnę juostelę. Ir čia prasideda jau ta rimtoji dalis, kai labai lengva bus kažką sugadinti, nes reikės labai stengti šitos dalies nepriliesti su niekuo ir ją išlaikyti saugę. Nu, užklijavau kažkur tokio storio. Ir dabar pasimsiu kokį kitą šepetėlį, dabar galvoju kokį, gal tokį kaip pieštukinį. Ir su juo dažysiu čia tokią kaip liniją. Ir dabar aš labai noriu kažką daryti su žalia neoninė. Tai galvoju, kad imu kitą mažą šepetėlį, panašu kaip naudojau prieš tai šitą, tik tais, kad kitos firmos. Ir imu savo šitą žalią iš Hudos paletės. Ir tiesiog dažau ją čia. Žiūrėkit, kokia graži spalva, nesveikai. Dažau kažkur iki pusės voko, nuvalau ranką tą šepetėlį ir imu štai šitą šviesesnę ir bandau šiek tiek sklaidyti, kiek gaunas. Dabar noriu pasimti žalią peštuką tokį čia iš Essence. Bandau daryti tokį kaip pravedimą. Gerai, man atrodo, kad atrodo normaliai ir dabar vėl nuklijuoju. Wow, kaip įdomiai atrodo. Ir dabar vėl darau tą patį.
vėlimų prieš tai naudotą šepetėlį ir tą rožinę spalvą ir atėjau, kai man baisu, kad čia bus. Ir ją pakuoju per raukšlę kažkur. Iš tikrųjų, tai aš irgi esu iš tų, kuri kartais prisibijo spalvų. Galbūt gali atrodyti, kad Monika, kad tu čia šnekitų visą laiką darai kažką spalvoto, bet pavyzdžiui, šitoks įvaizdis tikrai yra labai už mano komforto zonos. Labai norėčiau padaryti dar vieną video, kur absoliučiai darau kažką, ko gyvenime nesu dariusi. Nes nu, man patinka tokius dalykus daryti, tik tam reikia pasiruošimo ir susikaupimo. Kartais tikrai yra, atrodo, net baisu išeiti iš savo komforto zonos, nes jeigu kažkas nesigaus, pradėsi save kaltinti, kad nieko nemokiu. Aišku, taip tikrai manau kiekvienam kūrėjui būna, kad ateina tas toks laikas, kai atrodo nieko nebemoki, nieko negali daryti, viskas neišeina, negražiai atrodo ir taip toliau. Bet aš manau, kad yra normalu prieiti tokį laiką, kai savim netiki, negali visą laiką savim 100% pasitikėti ir tikėti, bent jau aš manau tai. Bet iš kitos pusės yra labai gera ir daryti kažką, ko gyvenime nesidaręs, ko tu paprastai nedarytum ar ko bijotum. Tai va galvoju nufilmuoti tokį video ir galbūt įkvėpti jus, nes aš žinau, kaip mane įkvėpė kiti YouTuberiai, kurie kažką daro, eksperimentuoja ir tada man irgi norisi užsikrėsti tą energiją, kai norisi kažką išbandyti naujo, tai galvoju, gal man irgi išeis kažkam taip įspirti užpakalį, nes nu, galų gale, kai pagalvoju apie makiažą, tai net ir dabar aš laisvai galėčiau imti nusivalyti ir dažytis iš naujo lyg niekur nieko. Nes tas ir yra svarbu su makiažu ar su piešimu ar su kažkuo, kad tu visada gali ištrinti klaidą, tu visada gali pakeisti, visada gali iš naujo pradėti ir nereiškia, kad jeigu kažkas nepavyko, nepavyks ir vėliau, ta prasme, o klaidų mes darome visur, ne tik makiažę ar kažkokioj meno formai, mes darome ir gyvenime, tai yra normalu, bet kas yra gerai su makiažu, kad tu tiesiog gali ištrinti tą klaidą lyg niekur nieko ir pradėti iš naujo. Tai aišku, aš nesakau, kad eikit ir dažykitės spalvotai ir vaikščiokit gatvėj taip, aš irgi gatvėj nevaikštau, pasidažiusi taip, kaip dažiausi prieš kamerą, bet jeigu yra tam noras, jeigu turit aistrą pradėti daryti tokius dalykus, tai kodėlgi ne. Kažkaip padažiau, nežinau, ar atitinka tas, kad krys vienas kitą, bet gal, žodžiu, vėl imu tą pačią spalvą, kurį imiau prieš tai. Ir vėl imu blizgutį tą patį. Ir nulupu vėl juostelę. Man iš tikrųjų čia irgi reikės juostelės, manau. Kažkur, manau, čia. Turbūt sunkiausias darbas yra padažyti čia prie pat tos linijos, kad išlaikyta linija, bet to pačiu ir padažyti maskuoklį. Gerai, dabar imu vėl tą žalią pravedimą. Kaip gerai, kad turiu kažkokį žalią pravedimą iš tikrųjų. Man tai visai patinka, bet gavosi nu žiauriai keistas įvaizdis iš tikrųjų. Galėjau gal tą su žalia kažkaip kitaip daryti dabar galvoju, nes šita su rožinė man labai patinka, bet galbūt su žalia galėjau kažkokią kitą spalvą sumastyti. Labai laukiu pamatyti, kaip atrodo visas bendras vaizdas, nes turėtų tikrai labai įdomiai atrodyti. O kaip lūpas dažysiu, tai čia iš viso didžiausias klausimas, man ir taip su lūpom visą laiką būna didžiausia problema, kaip dažyti, tai su tokiu įvaizdžiu tai aš neįsivaizduoju. Nežinau, ar jų matosi, bet man gavosi šiek tiek kreivai, šita pusė gavosi kur kas gražiau kažkodėl, nors dažniausiai atvirkščiai būna. Tai dabar aš užsilenksiu blakstienas ir pasidažysiu su L'Oreal Telescopic tušu. Ir dabar noriu užsiklijuoti blakstienas. Neatsimenu, kada paskutinį jas kartą klijavau, bet čia yra iš AliExpresso Glam Volume Sexy blakstienos iš Eyelash. Nu, iš AliExpress firmos, kitaip tariant. Nežinau, ko tikėtis, nes man su AliExpress blakstienom iš tikrųjų labai nesiseka. Ne dėl to, kad jų prasta kokybė, o dėl to, kad tiesiog kai kurios labai įdomiai ant manęs atrodo. Ir vienos dažnai būna ilgesnės, tarkime viena akis būna ilgesnė, kita būna trumpesnė. Ir ta forma būna skirtinga, nu vienu žodžiu, aš labai dažnai su jom taip, nežinau, nudegu. Man atrodo, turėtų būti gerai. Tai tuo jau užsikliuosiu ir grįšiu tada pratęsti veidą ir dar nusivalysiu visur čia, kas man negerai. Na, užsiklijau blakstienas ir nežinau, ar man jos patinka ar ne. Man jos gal yra šiek tiek per ilgos. Tikrųjų, tai net nežinau, nu, bet aišku, jau paliksiu. Dabar išsitepu su Smashbox baze, žinot, mano pati mėgstamiausia bazė. Kadangi šiandien dar nedariau savo ryto rutinos jokios, nežinau kodėl, tiesiog galvau, kad kai nufilmuosiu, vis tiek greit nusivalysiu makiažą ir pasidarysiu. Noriu būtinai pasitepti su šita baze, kadangi jinai man sudrėkins odą, o mano šiaip oda visiškai nėra dabar sausa. Bet
bet kur yra pora tų šašų ant mano veido, tai ten šiek tiek norisi drėkinimo, nes jie tokie išsausėja, kadangi aš juos bandau išdžiovinti. Ir ką dabar darysiu, dabar noriu pasimti Narso maskuoklį, kadangi jis yra pilna maskavimo ir jos spalva panaši į mano kūno spalvą. Ir patepti ant kažkokių dėmių ant mano veido ar spuogų. Šiaip žinot, kad aš neslepiu savo spuogų, jeigu turiu, tai turiu ir net su pudra nebandau dažniausiai paslėpti. Bet dabar kažkaip prie tokio įvaizdžio šiek tiek norėčiau paslėpti tuos visus nelygumus ant veido. Tai su šitu šepetėliu bandysiu taip įtapšnoti. Ir maskuoklį rinkausi ne šviesesnį, nes atrodys tie spuogai ar tie visi negražūs dalykai, kuriuos bandžiau paslėpti, kaip pilkos kažkokios dėmes. Aš imu arba savo spalvos, jeigu man išeina, arba vos tamsesnį, arba vos šviesesnį. Kaip ir užmaskavau visus nelygumus ir dabar naudosiu šitą Lumene BB kremą. Sklaidau visur išskyrus spuogim. Vis tiek ten tepsiu maskuoklį, man nelabai patinka apkrauti, tiksliau man visai nepatinka apkrauti mano paakius. Tai jeigu tepčiau ir pudrą, ir, nu, BB kremą šiuo atveju, bet jeigu tepčiau ir, sakykim, pudrą ir dar ant viršaus maskuoklį ir vėliau su sausa pudra fiksuočiau, tai mano paakiai atrodytų 10 metų senesni. Tai šitas dalykas neturi didelio maskavimo, atrodo iš tikrųjų labai natūraliai. Kaklo niekada nepamirštu, ypatingai jeigu matau, kad mano pudra yra nelabai atitinkanti mano kūno spalvą. Tvarka ir dabar maskuoklį manau, kad imsiu, dabar nežinau, nes pasiimiau tiek daug maskuoklių visokių, kad net nežinau, kurį naudot. Nu gal pasiimsiu tą patį Narso ir su juo padažysiu čia, jau jisai man labai baiginėsi, bet aš labai nenoriu, kad jis man pasibaigtų. Ir šiek tiek čia tokią liniją, per nosis priekį, tada vėl ant tų spuogų, ant smakro ir ant kaktos, nu dar šitas mane biškį erzina ir šitas mane ir šitas erzina. Ir dabar pasiimu šitą šepetėlį ir tada ant viršaus šitą ir prie nosės šiek tiek užlipu link nosio šono, kad jinai pasikontūruoti šiek tiek, matot skirtumą iš karto. Iš karto iš tos pusės atrodo plonesnė nosis. Čia prie kampo bandau kaip ir nutesti tokią liniją, kad pašviesinti visą šitą vietą. Aišku, visą šitą procesą galite daryti laisvai ir su kempinėra. Aš tiesiog naudoju šepetėlį, kadangi jau pradėjau su pudra šepetėlį tepti, tai galvoju maskuoklį, man žodžiu, viską su šepetėliais darysiu. Ir dabar imu iš Hourglass, įsimylėjau iš tikrųjų šitą sausą pudrą žiauriai, man labai patinka, taip gerai užfiksuoja ir neapsunkina odos ir irgi niekas nesubėga. Labai džiaugiuosi, bent jau kol kas tai tikrai nepastebėjau nieko blogo ir lengvai užfiksuoju paakius. Dabar pasiimu kitą šepetėlį ir fiksuosiu visą likusį veidą ir manau, kad šį kartą noriu pabandyti fiksuoti su kita pudra visą likusį veidą, ko labai dažnai nedarau, iš tikrųjų labai retai taip darau. Tai pasimsiu šitą Fit Me iš Maybelline pudrą ir užfiksuosiu visą likusį veidą, kad man tiesiog nekiptų, nes vėliau kai einu su kitais produktais, tokiais kaip bronzeris, skaistalai, iluminatorius, man labai nepatinka, kai kimba veidas. Labai noriu pakontūruoti veidą su šitu iš The Balm Bahama Mama tuo mažu bronzeriu, jisai yra labai mielas ir mažas. Ir šiek tiek pradedu kontūruoti, bet labai nenoriu stipriai. Man patinka taip maždaug lipti į viršų ties smilkiniu. Kažkaip gražiau atrodo tas kampas. Nosios šona, bet pačiam viršui. Noriu šiek tiek sumažinti savo smakrą, nes jis labai didelis. Jeigu matau, kad padauginau taip, kaip dabar pasiimu tą patį pudras šepetėlį, taip pat apšnoju ir viskas. Vos kaktą. Noriu imti bronzerį su švytinčiom dalelėm, kad jisai spindėtų, tai imu iš Bare Minerals štai šitą. Tai su dideliu puriu šepetėliu tiesiog praeinu per praktiškai tas pačias vietas, kur ir kontūravau, tik tais, kad kur kas didesniais judesiais ir jau galiu ir šiek tiek daugiau privaryti ir nebūtinai į tas dvi linijas, kur rodžiau, bet ir per visą žandą, kad atrodytų, kad aš tipo įdegusi esu. Taip, dabar imu skaistalus, noriu naudoti Milani skaistalus, kaip tik man atrodo, kad kitame video parodysiu naujus produktus, kuriuos nusipirkau ir juos kaip tik išbandysiu, nes nusipirkau tik keletą, iš tikrųjų tik keletą produktų, kuriuos vis tiek noriu nufilmuoti ir pirmą kartą išbandyti priešais kamerą. Tai irgi bus vienas iš tų produktų Milani skaistalai ir manau, daug kas jau žinosit, apie ką šneku. Man
šitai irgi labai patinka, bet jie nėra blizgantis, bet spalva už tai yra žiauriai graži. Ir iš tikrųjų prie šito elfo šepetėlio, labai pripratau, kaip skaistalus tepti man labai patinka. Juos tepu šiek tiek virš bronzerio ir įlieju į patį bronzerį. Ta prasme, galima skaistalus laisvai įlieti bronzerį. Ir dabar pasimsiu iluminatorių, tam kažkodėl sugalvojau panaudoti šitą iš Physicians formulą. Man jisai patinka, bet jisai turi gan tokią tamsą spalvą, tai man gali būti ir šiek tiek per tamsus, bet vis tiek pabandysiu, nes labai senai naudojau. Gerai, ir dabar iš tikrųjų noriu pasimti kokį šešėlį, kuris man tiktų kaip iluminatorius, kad tiesiog duoti tokį galutinį ir didesnį spindesį tik vienoj vietoj. Galvoju, kad gal paimsiu iš Too Faced paletės. Štai šitą spalvą, jinai yra vos blizganti tokia balta. Ir padažysiu tik čia viršų. Su antakiais viskas labai paprasta, pasiemus Anastasijos Beverly Hills gelį, tiesiog labai lengvai padažysiu abu du antakius, bet labai jų nenoriu šiaip daryti ryškių, nes labai mano akis ryškės ir galbūt lūpos, dar nežinau kokios spalvos, bet manau gali būti, kad bus ryškės, tai antakių labai nenoriu ryškinti, noriu, kad jie būtų šiek tiek natūralesni, o dar aš su ilgalaikiais dažais esu pasidažęs, tai šiaip antakiai nėra tokie šviesūs, aišku, antakiai nesigavo tokie natūralūs, kaip aš sakiau, kad gausis, nu, bet čia man visą laiką taip gaunasi, tai dabar tikiuosi, kad bent jau, kai pakelsiu plaukus, gal šiek tiek priduos to natūralumo, nes jie tikrai dabar natūraliai neatrodo. Ir dabar galvoju, kaip dažyti po akim. Visų pirma, tai man reikia į akių kamputį padažyti kažkokį iluminatorių. Iš praeitą savo video, kur išbandžiau triukus, pasimsiu šitą baltą pravedimą. Padažysiu šitą kampą ir šitą kampą. Tada šiek tiek prasklaidysiu. Tą pačią imsiu, kurią naudojau kaip iluminatorių. Ir dabar ką daryti po akim? Va čia tai yra klausimas. Galvoju, kad reikia pasimti šitą žalią pravedimą ir nupiešti į vandens liniją, tik tais, kad šiti Essence pravedimai nelabai gerai piešia į akies liniją ir manau, kad mano akis atrodys dar mažesnės. Jo, nedarysiu taip. Nuvalau, pasimsiu geriau šitą baltą iš Nikso, dabar pasimsiu šešėlį, tokį kaip kūno spalvos ir užfiksuosiu. Čia turbūt atrodo gan baugiai, tai atsiprašau. Ir gaunasi dabar tokia ne balta, o kaip kūno spalvos, nu labiau gali baltumą, bet ir ne visiškai balta, tokia pieno spalva. Ir padažau su tušu. Ir akis bus pagaliau baigtos po šitiek laiko. Ir dabar ką daryti su lūpom yra pats didžiausias klausimas, bet aš manau, kad reikia daryti jas kažkokias gal rožinės, aš taip įsivaizduoju. Ir galvoju, naudosiu šitą Nikso Stokholmo spalvą, jinai yra tokia kaip ir kūno spalvos, bet turi rožinį šiek tiek toną. Galvoju, gal reikia blizgį pabandyti užtepti šiek tiek. Ir paskutinis žingsnis yra tiesiog užfiksuoti makiažą su Nikso, aš bent jau naudoju Nikso šitą purškiklį, kad šiek tiek sulietų visą tą sausą produktą ir šiaip viskas labiau susilietų ir išsilaikytų. Aišku, man to išsilaikymo nereikia, nes aš vis tiek greitai nusivalysiu viską. Na, makiažą pasibaigiau, tai viskas atrodo štai taip, nežinau ką daryti su plaukais, nes čia jie man netinka prie viso šito. Nu, vienu žodžiu, bet galutinis vaizdas atrodo štai taip, man labai patinka, vien jau tas faktas, kad padariau kažką visiškai kitokio nei bet kada anksčiau. Ir man apskritai labai patinka vis išbandyti kažkokius naujus makiažo stilius, ar apskritai kažką, ko nesu bandžiusi, tai rekomenduoju pabandyti ir jums, jeigu drovitės, bijot, nu, prisėskit, jeigu jums tai teikia džiaugsmą, jeigu yra malonu dažytis patinka. Ir įdomu, tai pabandykit kažką, o jeigu neišeis, visada galėsit nusivalyti, žinosit, kur padarėt klaidą ir galėsit vėl bandyti ir tą klaidą nekartoti ir padaryti geriau. Jeigu kažką įkvėpiau, jeigu kažkam šitas makiažas patinka ir bandysit jį atkartoti ar kažkaip pakeisti spalvas, bet vien žodžiu būsit įkvėpti šito makiažo, tai atsiųskit man nuotrauką arba užtaginkit mane Instagram'e,
man žiauriai būtų įdomu pamatyti ir šiaip labai malonu, jeigu kažkas pabandytų atkurti mano makijažus. Ir jo, iš tikrųjų, man atrodo, kad čia ir baigiu. Visus produktus, kuriuos naudojau, su spalvom ir taip toliau, paliksiu kaip visada apačioje, tai ten viską galėsite rasti. Ir lauksiu jūsų atsiliepimų, ką manote apie tokį įvaizdį, ar jums patinka ar ne, mano šiek tiek atrodo kaip cirko ta palapinė, Danielis irgi sakė, atrodo kaip iš cirko, nu bet gal mano tokia ir idėja buvo pasidažyti kaip cirko artistė. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad video buvo įdomus ir naudingas ir tikiuosi tiksime kitame. Čiau!